Nu klausykit, tokio šalčio tai žinokit, aš nepamenu. Kiek čia nais po galais dabar laipsnių? 19 laipsnių, sako, nežinau, galbūt aš laukia pernelyg ilgą laiko tarpą nesubuvęs šiandien bent jau, bet man atrodo, kad bent jau šitoj patalpoje tai yra kokie gal, nu, galbūt 19, kokie iš tikrųjų yra antie šalta, kad aš čia nais pasidariau ir arbatos, ir nusijėmiau savo švarką ir savo kostiumo kelnes, užsidėjau džinsus, užsidėjau kažkokį tai hūdį, nes antiek šalta, kad tiesiog neįmanoma būti. Arbatą ir kavą visą dieną kartu su Nastė geriam ir su visais svečiais. Sveiki, draugai. 7, jeigu aš neklystu, Zizas Vainai ir podcastas. Ir šiandien su jumis mes pakalbėsim, kaip visada. Šiek tiek apie kiną, šiek tiek apie serialus, apie muziką turbūt šiandien nekalbėsim. Nieko naujo neklausiau, nes visiškai kažkokia tai pakvaišusi savaitė buvo, sakykim, iš laisvo laiko, jeigu pasižiūrėti iš tos pusės. Ir pakalbėsim apie šiaip savaitės įvykius, kas su manimi nutiko, ką įdomiaus girdėjau, ką įdomiaus mačiau, su kuo įdomiau, kokiu žmogum bendravau ir taip toliau. Pradėkim turbūt nuo to, kad šiandien yra sekmadienis, tai yra spalio pirma diena ir kartu su tuo, čia mes reikėtų turbūt taip padaryti. Ir noriu jūs pasveikinti iš tų įkrųjų su spalio pirma diena, bene gražiausias mėno mano manimų rudens sezone, kadangi ir lapai pradės geltonuoti, ir raudonuoti, ir gan šilta dar turėtų būti, ir galbūt netgi dar buvo vasara bus, arba jinai jau buvo praeitą savaitę, labai bijau to. Ta prasme, ir dar šilta, ir dar nėra taip šlapia, taip kad tikiuosi, kad bus labai gražus spalis, o lapkritis tai dažniausiai būna toksai lietingas ir belekoks visiškai. Tai vat, sveikinu jūsų spalio pirmą dieną, jau artėjom prie naujų metų. Taip, kas šiandien vyko? Turbūt papasakosiu iš tos pusės, nes vat, visai neseniai vat, čionais kažką mes darėm, pas mūsų akademijos Zizas Academy ir dar vis dar esu ant bangos, vis dar esu ant emocijų kažkokių, tai ne. Tai va, taip. Kaip aš ir prasakau jums praeitame podcast'e, kad esu buvęs vienoje konferencijoje, Teenpreneur, ir tenai sutikau Luką Ylą. Tai yra CTB vadovas, jam dabar 26 metai, aš jį pasikviečiu, jisai mane žinojo, kaip, kad ir kaip kistai tai neskambėtų. Tai va, pasikviečiau, mes su juo pasikalbėjom, padarėm šiandien podcastą, pakalbėjom ir žinokit, aš specialiai tą labai smarkiai akcentavau ir jūs, kada pasižiūrėsite podcastą, iš tikrųjų jūs pamatysit, kad aš specialiai norėjau būtent jauniems savo žiūrovams, savo, sakykim, paaugliams žiūrovams, parodyti tokią istoriją, kuri privers juos pakelti užpakalį, arba atidaryti laptopą, arba eiti, arba bėgti, arba skambinti, arba rašyti, arba susitikti, arba kelti, arba bet ką, bet kažką daryti. Nes istorija iš tikrųjų ant tiek įkvėpianti, kad aš netgi, kada ją pirmą kartą išgirdau, aš galvoju, wow, pala, va dabar aš darysiu viskas, supratau, dabar įsivį pasakoju, supratau, dabar aš padarysiu tą, padarysiu na, padarysiu trečią, ketvirtą, penktą, šeštą ir taip toliau. Iš tikrųjų labai įkvėpianti istorija, labai tikiuosi, kad jūs nesat girdėję šitos istorijos, kad jūs ją girdėsit pirmą kartą. Ir draugai, kada pasirodys šis podcastas, aš įsivaizduoju, kad jisai visgi pasirodys už kokių gerų dviejų savaičių. Na, aišku, jūs apie tai pamiršit, bet visgi, jeigu prisiminsit, tai labai prašysiu jūsų netgi nežiūrint iš karto pasidalinti šiuo podcastu, kadangi jisai labai geras. Jisai yra teigiamas, geras, jisai yra stimuliuojantis, motyvuojantis ir daug gerų žodžių, sakykime, taip išgirsite turbūt apie Lietuvą, apie tai, kokie mes esame iš tikrųjų geri, kieti, energingi, nekvaili, inovatyvūs, darbštingi ir taip toliau. Taip, kad pasidalinkit tuo podcastu, kada jisai išeis ir po to tik tai žiūrėkit. Patikėkit mano rekomendaciją, tikiuosi jūs ją tikit. Podcastas gavosi labai labai gerai ir geras ir patiks visiems. Ir įrašėm kitą video, mes įrašėm kitą video labai trumpą, visiškai kitą temą. Jeigu mes podcastų metu kalbėjom labiau šiaip apie mąstymą, apie galimybių išnaudojimą, tai po to mes su Luku Yla ir su mano verslo partneriu Edvinu Mitsuta padarėm kitą video, kuriame jau kalbėjo Lukas Yla tik tai apie verslą. Grinai iš verslo pusės, kas, kaip, kodėl, kokie buvo sunkumai, kaip viskas gavosi ir taip turiu, o apie CTB. Tikiuosi, kad visi žinot, kas yra CTB. Jeigu jūs gyvenat mažesnėme miestelėje, negu, sakykime, Vilnius, Kaunas arba Klaipėda, nes šituose didmiesčiuose jau yra CTB paslaugos, tai CTB labai trumpai, tai yra tokia car sharingo, tai yra automobilio naudojimuose, ne, kažkaip pasiskolinimo tarsi tokia paslauga. Jūs atsisinčiu tiesiog programėlę ir tenai įsivedat savo duomenis, savo vairuoto pažymėjimo numerį, padarot 1 euro pavedimą iš savo banko tam, kad patvirtinti tiesiog jūsų
tapatybę ir jūs galite naudotis bet kokiu automobiliu, kuris yra šalia jūsų arba ne šalia jūsų, nesvarbu. Labai daug automobilių, dabar viso Lietuvoje yra 500 jų ir aš taip užtikrinti kalbu apie šią paslaugą, kadangi man pačiam tenka, iki šiol tenka važinėti su CTB gan daug, sakykime, į darbą ir iš darbo važinėjau dar visai neseniai vien tik tai CTB. Taip, kad tikrai galiu rekomenduoti. Kaina, nu, negalima sakyti, kad prasčiausia, bet prasčiausios klasės automobilių, pavyzdžiui, Toyota Yaris, kaina yra 18 euro centų per minutę. Ir jums nereikia mokėti nei už kūrą, nei už draudimą, absoliučiai ne už ką. Jums nereikia mokėti nei už remontą. Tiesiog atsisėdot, pravažiavot tiek minučių, kiek jums reikėjo, užrakinot automobilį su aplikacija, kaip ir jį atrakinot, ir žinokit viskas. Ir jūs laisvas paukštis ir galite automobilį palikti beveik bet kur. Centre, pavyzdžiui, Vilniaus beveik bet kur galima palikti, ir nesvarbu, ar tai yra mokama aikštelė ar ne, jūs už tai pagalais nemokat. Tai vat. Padarėm antrą video, labai labai geras video gausi. Kas vyko vakar? Vakar pas mane buvo svečiuose Tomas Gudienas. Jeigu jūs pamenat, pas mus buvo toksai podcastas su Sauliumi Bagdonu. Labai pozityvus, įdomus žmogus ir jisai man prieš dvi savaitę, ne, galbūt netgi prieš savaitę tik tai rašo, labas, jisai man parašė taip, labas Vadimai, gal galėtum pasidalinti šią nuorodą, ten kažkoks eventas bus. Aš pasižiūrėjau, kas per eventas, man įdomu pasidarė pačiam, bet aš suprantu, kad nu, aš nenoriu dalintis tuo, ko nežinau, nepažįstu, negaliu rekomenduoti, kadangi pats to nesu patyręs arba bent jau nepažįstu žmogaus. Ir aš sakau, davai, Sauliu, padarysim labai paprastai. Tegu ateina Tomas pas mane į podcastą. Ir aš manau, kad aktyvios reklamos netgi nereikės. Tie žmonės, kurie išgirs jį, kuriuos jisai užkabins, jie galbūt susigundys ir susidėmės būtent jo tuo daromu seminaru. Taip kad vakar padarėm gerą podcastą, gan gilus, gan sudėtingas, žymiai sudėtingesnis iš tokios supratimo pusės, negu ten, sakykime, su Luko video, arba kuris pasirodė pirmadienį, tai yra rytoj su Jurga. Taip kad turėkit omeny, kad reikės pasidaryti arbatos arba netgi kavos tokios šiek tiek stipresnės ir kad įnikt reikės šiek tiek jau pagalvoti. Man pačiam podcastas gavosi ne per nelik lengvas, pirma valanda turbūt, nu arba bent jau pirmoje pusėje, kažkur kiek minučių, pirmų tai buvo gan sunkios tos minutės, nelabai mes ant vienos bangos, sakykime, iš karto užtaikėm. Bet po to aš supratau, kad lengviau man bendravosi ir aš lengviau randu bendrą kalbą su juo ir gavosi tikrai neblogas podcastas. Ir kelios, žinokit, mintis iš tikrųjų man labai labai patiko. Viena iš jų minčių buvo ta, kad įsivaizduokit, jis sako taip, aš necituosiu, bet perduosiu jo mintis. Jis sako taip, įsivaizduokit, kad mūsų smegenys yra tarsi stiklinė. Kada stiklinė yra pilna kažkokio tai skyščio, tai mes negalim nieko naujo priimti, negalim dar daugiau vandens įpilti. Tai tas pats ir mūsų smegenys. Kada mūsų tara, tai yra mūsų smegenys, yra pilnos įvairių minčių, pozityvių, negatyvių, nesvarbu. Mes negalim priimti kažko kito, mes negalim naujos kitos nuomonės informacijos priimti, kadangi mūsų tara yra jau pilna. Tai reikia išsivalyti, reikia valyti savo galvą. Tai valdyti savo emocijas, galbūt kažkur savo mintis užrašinėti, jisai pasakė, pavyzdžiui, dienoraštį vesti ir taip toliau. Ir aš taip susimašiau, pagalvojau, kad iš tikrųjų labai nebloga mintis. Ir tas būtent palyginimas su pilna stiklinė, kad norint gauti naujos informacijos, iš tikrųjų reikėtų išsivalyti šiek tiek atlaisinti, sakykime, vietos ir po to tik tai krauti kažką naujo į savo galvą. Tai vat irgi neblogas toksai podcastas gavosi. Kurį jūs pamatysit, turbūt sekantį pirmadienį, tai bus turbūt spalio 9 diena, jeigu aš neklystu. Tai va, du tokie podcastai, labai įdomus podcastas manęs laukia trečiadienį su labai įdomia viešne, bet aš asmeniškai jos nepažįstu, neįsivaizduoju, koks gausis podcastas, bet tikiuosi, kad viskas mums pavyks ir iš tikrųjų gaus labai daug teigiamų žmonės emocijų. Taip, kas vyko dar šią savaitę? Šią savaitę iš tikrųjų draugai, kas liečia mano automobilį, tai nuvežiau jį pas dažytoją. Ir žinokit, kada vežiau, aš nežinau, jūs matėte tą video ar ne, aš labai trumpai papasakosiu. Veždamas aš pastebėjau, kad vienas stovi baltas BMW, kitas, trečias, ketvirtas, penktas. Prie pat dažytojo beveik stovėjo žiauriai panašus BMW, kurį aš noriu padaryti, tai yra baltas, su juoduojim paketu šiek tiek, ne, patamsintis stiklais, juodų stogų, su tom įvairiom linijom juodom ir taip toliau. Ir aš pagalvojau, kad blemba, reikėtų kažką įdomesnio padaryti, norėčiau išsiskirti. Bet vėlgi, kaip ir pasakiau pačiam video, kad aš norėčiau išsiskirti
Ta prasme, ne tai, kad, o, žiūrėkit, kokie mano kiaušiniai dideli, pažiūrėkit, koks aš gražu, žuolis, ane, kaip čigonas. Ne, norėčiau išsiskirti tiesiog, kad, sakykime, tie, kas mane seka, kad pravažiuodamas su savo automobiliu, žinot, o, Zizas, tai čia jisai podcastas daro, čia tas, kuris savo vlogus, kurie ten apie verslą pasako, tas yra verslininkas, jis ten verslo konsultatas, šiaip geras žmogus, padeda žmonėms ir taip toliau. Taip, kad ot, noriu būtent taip išsiskirti, sakykime, ir viskas. Žinokit, dabar žiūriu pro langą ir suprantu, kad šiandien yra sekmadienis, yra atidarimas Uptown Bazaar, tai yra tokio turgaus. Ir čionais susirinko, labai daug susirinko žmonių ir jie ateina čionais pas mane prie kampo parūkyti. Tai vat, kada aš užbaigsiu šitą podcastą, aš jau čionais vaikiau dieną tos žmonės. Ir dabar išvaikysiu, o dabar tai iš vis paėmė, tiesiog nenoriu stabdyti podcastą ir viskas paėmė, kažkokį tą šiukšlę išmetė į kanalizaciją. Žmonės galvoja, kad išmetus šiukšlę kažkur į kanalizaciją, kad jinai ten tiesiog prapuola ir viskas ir magišku būdu atsiduria kažkur kosmose turbūt ar dar kažkur. Ir rūkimas. Jie pastovė dabar pradėjo rūkyti prie mano patalpų. Pas mane šiaip sveikatingumo čionais yra akademija, žmonės ateina čionais sveikatingumo klausimais arba nusipirkti papildų arba pakalbėti apie sportą ir mitybą, o čionais bičiukai ir merginų stovė ir rūko ir šiek tiek visų pirma atbaido mano klientus, visų antrą smirda, visų trečią, kad nenoriu, kad iš vis čionais būtų nuorokų ir dar kažko. Tai vat manau, kad reikės labai labai smarkiai pykti su žmonėmis, nors to iš tikrųjų ir labai nesinori. Tai vat, kas liečia BMW, tai nusprendžiu, parašiau autovision.lt mano senam pažįstamu jau, sakau, davai, bamba, susitinkam, pakalbam apie plėvelę. Tai nusprendėm su jo, kad būtų labai geras variantas apklijuoti automobilių plėvelę. Dabar renkuosi spalvą ir turbūt jau išsirinkau, tai yra tokia emerald green spalva. Beje, jeigu nematėt, tai pasižiūrėkit mano paskutinį video apie automobilį, man atrodo, jis vadinasi svarbus pasirinkimas. Pasižiūrėkit, iš tikrųjų, tai vat maždaug suprasit, apie ką aš kalbu. Taip, tokie vat reikalai, šiek tiek draugai arbatos atsigersiu. Beje, kada yra šalta patalpoj, tai labai gerai, kad labai greitai atšala arbata kava ir galima mėgautis mėgiamų gėrimų jau po kelių minučių po užplikimo. Taip, pakalbėkim apie kiną. Šiandien pasirodė, šią savaitę, tai yra pasirodė labai įdomios tokios naujienos, dvi. Taigi, naujieno numeris vienas, tai kad Lapkričio trečią dieną, tai yra šiek tiek daugiau negu už mėnesio, pasirodo trečia dalis Toro. Jūs puikiai suprantat, kad aš esu didelis komiksų herojus, jeigu dabar kažkas nežiūrėjo, tiesiog klausėsi mano podcasto, tai žinokit, kad aš turiu čionais ant stalo Toro. Dar vieną nuorūką išmetė. Toro tokia statulėlė, tai reiškia, aš esu komiksų mėgėjas ir įdomumas tame, kad sakoma, kad naujame filme pasirodys Metas Deimonas, tai yra Bornas, nu, tai yra iš tikrųjų labai geras aktorius, jisai Marsietyje suvaidino ir dar begalė labai gerų filmų ir iš tikrųjų man patinka šitas aktorius. Ir sakoma, kad jisai vaidins Loki, bet jisai vaidins Loki, tai yra Toro broli, ne pačiame filme, o sakykim, o tenais yra pasakojama, kad bus inscenizacija veiksmų, kurie vyko Asgardė, tai yra mieste, kuriame, ten, sakykime, jie visi gyvena, kurie veiksmai, kurie vyko pirmoje dalyje. Tai yra Toras, pirmos dalies filmo visi veiksmai bus parodyti tarsi tokia pjesė teatro, ne? Ir tenais Loki būtent suvaidins Metas Deiminas. Būtų iš tikrųjų labai, labai, labai įdomu pasižiūrėti, kaip jis suvaidins, bet aš suprantu, kad tai turbūt bus labiau humoristinis toksai pasirodymas, tai vat pasižiūrėsim, iš tikrųjų tai tiesa ar ne. Šiaip filmo labai laukiu, nes pirma dalis Toro gera, antra man labai nepatiko, aš nelabai supratau, ką Alan Taylor norėjo parodyti šiuo filmu, tikrai prasta dalis buvo ir daugeliu nepatiko, tenas ir tos kelionės, daugeliu tiesiog buvo labai daug neaiškumo. O trečios dalies laukiu, įdomus režisierius, įdomus turėtų būti filmas, nes ten tokia vizija parodyta. Mane labai papirko ta vizija, kad aš pamačiau, kad parodys tarsi tokį pragarą, tenas ir bus kažkoks antagonistas, ne, kuris yra panašus labai į demoną kažkokį. Tai, nu, man patiko. Ir tas stilius, grinai toks tipo elektro stilius 80-ųjų metų, labai įdomi, iš tikrųjų labai įdomi. Plus, bent jau taip yra sakoma, kad tai filmas labiau toksai body movie. Tai yra, tai vadinami filmai, kada yra du lietuviškai pamiršau tą žodį, du naparnikai, taip sako, nu pavyzdžiui, du policininkai draugai, tenais tyria, sakykime, kažkokia tai byla ir jie tenais viso filmo metu ir actiono yra, tai yra veiksmo ir juokelių kažkokių, tai ir taip toliau, nu pavyzdžiui, Bad Boys, jeigu nežiūrėjot Bad Boys, 95 metų
Tai, draugužiai, būtinai atsisiųskit šitą filmą, pasižiūrėkit. Wow, tiesiog geras, nerealus, old schoolinis filmas su Will Smithu ir Martinu Lorenzu. Tai va, Toro laukiam, po mėnesio eisim į kiną, tikrai žiūrėsim. Ir antra naujiena buvo apie Blade Runner 2049. Trumpa priešistorė. Visų pirma, Blade Runner. Jeigu jūs esat fantastikos mėgėjas, bet jums, pavyzdžiui, dabar yra iki 20 metų, arba kažkokiu tai būdu jums yra daugiau negu 20 metų, ir jūs nematėt seno gero filmo Blade Runner, kuris, jeigu aš neklystu, išėjo 82 metais, labai labai senai, tai yra prieš 30 netgi kažkiek metų, tai jūs labai daug ką praranda, draugužiai, būtinai. Va dabar pasiklausykit mano podcasto ir šokit į torrentus, nors ne, negalima siūstis, negalima piratauti, jeigu aš jums to nesakiau. Būtinai nusipirkit, jeigu galima taip pasakyti, du filmus. Visų pirma, tai Bad Boys, tikrai gerai praleisit sekmadienį, o jeigu norit turiningai ir taip kokybiškai praleisti sekmadienio vakarą, žiūrint kažkokį tai filmą, tai Blade Runner, draugai, tai yra fantastinių filmų turbūt pradininkas, tai yra toks. Nu, kaip tėvė mūsų turbūt. Vienas iš tų filmų, nu, daugelis sako apie Star Wars, kad reikėtų pasižiūrėti. Aš nežiūrėjau, nu, tiesiog tais laikais man jisai nepatiko, po to bandžiau žiūrėti ir jau nesupratau to filmo. Bet Blade Runner, žinokit, wow, kažkas nerealaus. Harrison Ford vaidina. Nu, nėra ką apie ką kalbėti. Būtina pasižiūrėti. Prieš 30 metų buvo nufilmuotas labai kokybiškas filmas. Jisai, sakykim, atlaiko visus. Atlaiko, kaip yra sakoma, kad laiko patikrintas, va, tai yra filmas iš tikrųjų laiko patikrintas, kuris netgi po 30 metų susižiūri labai labai gerai. Ir kaip dabar yra priimta, dabar arba rebūtai, remake'ai įvairūs, arba antros dalys išeina. Nu, tai matėm, pavyzdžiui, mes vėlgi pamatėm 15 metais pratesimą būtent Star Wars'o, vėlgi trilogija buvo paleista nauja, plus dar atskiri filmai kaip praeitais metais, Star Wars, Rogue One ir taip toliau. Rebūtai, sakoma, kad ir Matrica nori iš naujo pakurti, ten tas pas Bornas buvo, Tronas, ane, Tron 2011 metais pasirodė po 30 kažkelių berods irgi metų, arba beveik po 30 metų pertraukos, ir šiais metais pasirodo Blade Runner antra dalis. Šį kartą režisuoja filmą, aišku, ne Ridley Scott. Ridley Scott yra vienas geriausių mano manimą iš vis režisierių. Labai gaila, kad jisai nerežisuoja, bet jisai, jeigu aš neklystu, prodiusuoja šitą filmą. Šį kartą filmą režisuoja Denis Villeneuve. Denis Villeneuve yra jaunas, jeigu aš neklystu, kanadietis. Režisierius, kuris yra nufilmavęs kelis filmus ir kurie tiesiog susprogo. Bet susprogo ne finansinė prasme, o susprogo tarp kritikų ir tarp žiūrovų. Visų pirma, tai aišku The Prisoners. The Prisoners filmas yra labai geras. Rekomenduočiau jį pasižiūrėti. Jis yra 2013 metų. Jake Gyllenhaal vaidina ir Hugh Jackmanas. Bijau sumiluoti. Turbūt Hugh Jackmanas, palaukit, toj paspausiu, pasižiūrėsiu, kad tiesiog jums nesu. Jo, Hugh Jackmanas, tai yra The Wolverine'as. Geras, tiesiog geras, kokybiškas trileris ir viskas. Po to tais pačiais metais išėjo Enemy filmas, irgi labai geras. Ir praeitais metais Denis Villeneuve sudrebino visą pasaulį su savo filmu Atvykimas, berods lietuviškai jisai taip vadinasi, tai yra Arrival. Man pačiam filmas nelabai patiko. Man patinka Amy Adams kaip aktorė, iš tikrųjų. Tas pats iš Borno antros dalies Jeremy Renner patinka. Pats filmas neblogas, bent jau pirmoji filmo pusė tikrai nebloga. Matosi, kad ir su timeline'u padirbėta, kad jis įvykiai. Nespoilerinsiu, ne, norėjau pasakyti, bet nespoilerinsiu. Matosi, kad yra idėja gera filmo, bet pabaiga mane nuvylė, žinokit. Aš nelabai supratau tą pabaigą kaip iš vis, kaip kulminacija. Tarsi toksai filmas, nu kaip ir yra pabaiga, bet aš nelabai supratau, kodėl būtent taip režisierius arba scenaristas nusprendė pasielgti. Tai vat, bet kokiu atveju, tai filmas neblogas ir buvo labai gerai sutiktas rinkoje. Nu, va, dabar žiūriu, IMDb yra virš 7,5 netgi reitingas, The Prisoners irgi yra virš 7,5. Taip, kad režisierius, žinokit, yra labai labai talentingas. Nors jisai nėra jaunas, jam beveik 50 metų, bet jisai tik dabar atsiskleidė, nu, kaip sakoma, geriau vėliau negu niekada. Tai va, jisai režisuoja antrą dalį The Blade Runner. Filmas, kas įdomiausia, kad filmas ir geriausia, kad filmas tęsės 2 valandas 43 minutės, man atrodo, aš jums prieš tai jau pasakojau.
Daugiau turbūt nėra apie ką pasakoti. Ryan Gosling, Dave Bautista, Robin Wright, Harrison Ford ir blogietį suvaidins 30 Seconds to Mars, visada pamiršau, Jared Leto. Nu, turėtų būti labai geras filmas, bet esmė tame, kad šią savaitę pasirodė pirmos recenzijos filmui ir žinokit, kritikai pasakė vieną žodį. Šedevras. Aš labai tikiuosi, kad šiais metais mes pamatysim iš tikrųjų šedevrą, kad mes pamatysim labai gerą filmą, nes aš nepamenu, kada buvo ant tiek geras filmas, kad tu tiesiog sakytum, wow, stilistiškai. Jeigu jūs pasižiūrėsit trailerį būtent šio filmo, jūs suprasit, kad čionais toks kosmosas, čionais yra stilius parinkta, nudažytas jisai labai gražiai, aktoriai geri, atmosfera, visa ta, sakykime, Blade Runner'o, tiesiog wow. Paskutinis filmas turbūt, kurį aš galiu pavadinti šedevru, tai buvo 14 metais Interstellar. Tai vat labai laukiu ir Blade Runner'o. Dabar, draugai, kas liečia kažkokią tai kompoziciją, kurią galėčiau jums parekomenduoti, arba kažkokį tai albumą, tai šią savaitę iš vis nieko nepraklausiau, turbūt kaip ir praeitą. Netgi dabar neklausau podcastų, dėl vienos paprastos priežasties reikia išsiaiškinti, kaip Samsung'e klausyti iTunes podcastų. Man atrodo, yra kažkoks sprendimas, bet vis kažkaip rankos nenueina. Jeigu kažkur važiuodavau, tai dažniausiai važiuodavau tiesiog sausiniam tam, kad galėčiau pasikalbėti su kažko, nes aš dažniausiai, jeigu važiuoju ten, sakykim, kažkiek toliau, nu ten sakykime pusvalandžių, žinau, kad pusvalandį kelionė mano trūks, aš dažniausiai paskambinu savo močiutę vieną arba kitą, kadangi visgi palaikau su jumis ryšį ir tai yra labai svarbu. Tie iš jūsų, kurie vis dar turi močiutės arba senelius, turbūt žinot, kaip jie laukia jūsų visų skambučių, nes nu, tikrai aš suprantu, kad aš esu anūkas ir aš privalau bent jau kartą į savaitę, nu kartai dvi savaitės maksimum tikrai pasiskambinti. Plius viena močiutė tai pas mane yra Vilnietė, jinai čionais Vilniuje gyvena ir jinai gali su manim daugiau šiek tiek bendrauti, bet vėlgi nebendraujam, nes laiko neturiu aš bent jau ir man tai šiek tiek neramu dėl to, sakykime taip. O kita mano močiutė iš visų, jinai gyvena Rokiškį, tai turbūt žinot, matėt mano vieną iš vlogų, tenais aš užsiminėjau viskiausiam nesąmonėm, braškės valgiau ir viskas. Tai va, tai jinai iš vis, sakykime, labai mažai turi bendravimo, tai aš tiesiog privalau pasiskambinti, jai pasikalbėti, pasiklausti, kaip jos sveikata ir taip toliau. Šiaip mes esam su ja gan artimi žmonės, kadangi aš jums turbūt pasakojau, kad kai aš buvau mešas, turbūt nuo 5 metų, jeigu netgi ne anksčiau, kiekvieną vasarą aš praleisdavau būtent Rokiškyje visą vasarą, nes pasibaigdavau mokyklą, o dar ir iki mokyklinio amžiaus, kada buvau, tai irgi mane vis nuveždavo tenais, tėvai, sakykime, taip ilsėdavosi vasarą, dirbdavo ir taip toliau, tam, kad aš nesėdėčiau namie ir nekvepuočiau CO2 Vilniaus mieste, tai mane nusiusdavo vis į Rokiškį. Iš vienos pusės, aš žinokit, buvau labai prieš tą, bet dažniausiai būdavau prieš, kada jau žinodavau, kad reikės tenais važiuoti ir kada šiek tiek paaugo. Bet vėlgi, nuvažiavęs tenais, po kelių dienų aš jau džiaugdavausi, nes vaisiai, daržovės, bendravimas ir šiaip mane daug ko labai išmokė būtent mano močiutė, mano senelė, taip kad mes su ja iki šiol palaikom labai artimus ryšius. Ir nežinau, aš pas su dėkais jokių būdų netikiu, bet šiaip, jeigu taip pasižiūrėt pagal gimimo datą, tai aš gimiau kovo 14, o mano močiutės gimtadienis yra kovo 16 dieną. Tai mes su ja kažkokiu tai būdu esam, taip sakykime, šiek tiek artimiau susiję, ta prasme, nežinau, kaip mes tarsi viena tokia siela iš vienos pusės. Bet iš kitos pusės aš labai mažai dabar stresuoju ir labai mokau gerai susitaikyti su stresu ir jį kontroliuoti, o mano mačiutė kaip tik atviršiai labai daug pergyvena dėl visko, dėl visokiausios smulkmenų, bet aš manau, kad tai yra senyvo amžiaus žmogaus ypatybės, ypatumai tokie, ne, kada žmogus dėl visko pergyvena. Pavyzdžiui, mes kažkur skrendam, jinai pergyvena, kad oi, baleba, kad tik tai lėktuvas nesudūžta, arba mes kažkur važiuojam, oi, žiūrėk, atsargiai, ten labai daug avarijų vyksta, ten kelias toksai ir pavojingas ir taip toliau. Tai vat dėl to mes gan skiriamės, bet šiaip aš stengiuosi labai neužmiršti jos ir vis pasiskambinti su ja pabendrauti. Dabar taip, podcastų aš irgi neklausiau, kadangi reikia tada iTunes podcastus įsirašyti kažkaip čionais ir iš tenais medžiagą pumpuoti arba YouTube. Visą savaitę iš tikrųjų labai daug turėjom siuntų, labai daug naujų prekių atvažiavo, beje, jeigu esat Smaližius, tai būtinai užsukit pas mus į tinklapį, pasižiūrėkit, pas mus yra daug dabar naujų ir grenėjų, ir kremas užtepamas yra, kuriame yra 6 gramai 100 gramų cukraus, tik tai, nu, pasižiūrėkit, aš jau dariau apie tai video, čia nes nereklamuosiu. Ir vėlgi,
noriu jums papasakoti apie vieną, sakykime, nu, pusiau tokią naujieną. Nuo spalio 15 dienos, tai yra ne nuo sekančio sekmadienio, o dar nuo sekančio sekmadienio, aš renku draugai antrą grupę. Antrą grupę transformacijai. Mums labai gerai sekasi pirmoji transformacijai, labai daug mes surinkom žmonių ir nusprendėm, kad iš tikrųjų praėjus iš viso 5 savaitėm, tai yra pusiai transformacijos, mes Anastasija su mano žmona renkam antrą grupę, nes labai daug yra norinčių ir klausiančių ir vis rašot jūs mums žinutės, kada prasidės, kada bus ir taip toliau. Galvojom, kad tik tai po naujų metų, bet matom, kad yra labai didelis ažiotažas ir aš manau, kad varom, draugai, vėlgi, jeigu jūs jau palisėjot, jeigu jūs jau patostogavot, jeigu jūs jau prikaupėt nereikalingų kilogramų per vasarą arba dar ir per rūdienį arba atvirkščiai, sakykime, norėtumėt priaugti šiek tiek raumenų ir dabar suprantat, kad oras tikrai yra tam labai geras, kadangi yra gan nuobodu, laukia gan šalta, bent jau kol kas nėra ką veikti, vakarais galima praleisti bent jau valandykę sporto salę arba savaitgalį, tai prisijunkit prie mūsų grupės. Trumpai papasakosiu. 10 savaičių, 960 eurų, tai yra 9 eurus 60 centų per savaitę jūs tik tai sumokėsit, pabaigsim kaip tik prieš pat kalėdas, turėsit super rezultatą, per kalėdas galėsit šiek tiek atsipalaiduot, po naujų metų turbūt vėl pradėsim sportuot, kad nepaleist tos geros formos, kurią mes pasieksim per 10 savaičių. Trumpai labai, kiekvieną savaitę aš darysiu jums live transliaciją, aš jums suteiksiu visą informaciją, kad jūs galėtumėt patys susidaryti savo mitybos planus, kad jūs suprastumėt, kaip veikia jūsų organizmas ir daugiau gyvenime jums nereikės kreiptis pas mitybos specialistą. Jeigu jūs nenorėsit patys sudarinėti programų, tai aš jums jas sudarysiu. Kiekvieną savaitę kelsiu po video, kaip sportuoti, kokius pratimus atlikinėti, kokiu tempu, kokiais kiekiais, kiek pakartojimų, kiek prieimų ir taip toliau. Kiekvieną savaitę darysim live transliaciją, žiūrėsim į jūsų rezultatus, nes jūs kiekvieną savaitę, kiekvieną sekmadienio rytą turėsit ant tuščio skrandžio pasisvert, pasimatuot ir atsiųst man savo rezultatus. Ir aš darydamas live jau žiūriu į jūsų rezultatus ir sakau ir komentuoju, pavyzdžiui, ten Audriau, tau reikėtų šiek tiek pamažinti angliavandenius arba galbūt geriau padidinti šiek tiek aktyvumą. Pavyzdžiui, ne sporto dienom, pasivaikščiok, greitesnių tempų, šiek tiek pasivaikščiok, 30-45 minutės. Dar nėra taip labai jau šalta, kad negalima būtų to padaryti, taip kad tikrai geras laikas šiek tiek padidinti aktyvumą ir tokiu būdu sekančią savaitę mes pasieksim geresnių rezultatų. Tas pats su maistu, keisim, koreguosim, bendrausim, keisimės, apsikeisim su jumis įvairiais receptais. Iš tikrųjų labai gerai mes sutarėm su dabartinė grupė, todėl nusprendėm, kad šito reikėtų pasidalinti ir dar naują grupę surinkti. Plius atskaitamumas. 10 savaičių jūs žinot, kad kartą sumokėję, jūs tikrai turėsit 10 savaičių į priekį savo, sakykime, ir sporto programą, ir mitybos programas, ir turėsit atskaitomybę prieš save, prieš kitus. Būsit motivuoti, negalėsit pasiduoti, kadangi apsišiksit ir prieš kitus, ir prieš save, ir bus jums labai geras stimulas iš tikrųjų judėti į priekį. Taip kad, draugai, linką aš palieku apačioj. Ir kaip dabar pasižiūrėjo laiką, supratau, kad 27-28 minutės tai yra super. Tai yra tas formatas, į kurį aš noriu tilpti. Visiems, draugai, dar kartą, ačiū, kad klausėt, su spalio pirma jūs diena, geros, darbingos ir įdomios jums savaitės, susimatysim kitam video, draugai, iki.